tai tokiai svajingesniai pusiai tos savo kūrybos pasirinkau To the Skies į dangų, kurią pakviečiau Justiną padainuoti. Gediminas rašo, kad aš čia turiu tokią mintį. Tai mes susitikom. Tai žinot, vat, kai jis atsisėda prie fortepijono, ten pagroja, padainuoja, atrodo, kaip ir nieko. Gražu labai, bet gal ir nelabai sunku. ir po to pats pradedi, žodžiu, dirbti. Nu, labai labai sudėtingas reikalas. Gal po 10 metų man pavyks ir gerai padainuoti. Iškart pavyko. Aš dar atsimenu, kad pačioj kompozicijai tas momentas, kai dangus skamba, irgi toks nepatogus. Labai, vėlgi, keistam laike mes esam. Nėra publikos, nėra klausytojų ir užlipam ant scenos ir tiesiog ištisai atliekame tą kūrinį, tą koncertą. Nutylai, galima sakyti, nėra klausytojų. Ir ten tokia aktyvi muzika ir tada viskas sustoja. Man regis pirmą kartą visiška tyla ir pauzė tam koncerte. Ir tada Justina atsistojo ir visiškai viena toj tyloj, ten tokia ilga įžanga jos vienos su tais visais šuoliais. Tai iš tikrųjų labai gražu, bet ir labai dramatiškai tas atrodo. Ir aš įsivaizduoju, kad labai turbūt iššūkis pradėti. Iš tikrųjų, kažkaip nedažnai a kapela mes dainuojam. Nu, ten yra niuansas, viena kita vieta, bet ne taip, kad iš visiškos tylos. Į visišką tylą ir visiškai vienas, tai tas momentas, kada Gediminas prisijungia su savo kordais, tarsi toksai, oh, labai gerai. Mano kūryboje tokių kažkokių citatų, lietuviško ar melodijų ar liaudės, tai tikrai nėra, bet mano kolegos draugai iš Lietuvos, lietuviai, sako, kad jie visada girdi tą lietuviškumą kažkur. Aš nesakau, kad aš sąmoningai ar jo vengiu, ar jo siekiu, bet tiesiog tai kažkaip lyg tai iki šiol neįėjo į mano lauką dėmesio, kaip klausimas. Ir netgi šitam koncerte ten operatoriai pasirinko tokiom užsklandom vieną iš fragmentų mano smuiko koncerto. Ir aš pats įsiklausiu ir supratau, kad tikrai skamba kaip sutartinė. Ir aš galvoju, kad net nesiekdamas transliuoti kažkokią, tarkim, lietuvišką temą ar melodiją ar liaudės dainą, tikriausiai tas kodas vis tiek egzistuoja. Ir mano kūryboje taip pat.